koks smilnasis liežuvinis kinkas, o liežuvis. O iš anaponda. Reikia iš anaponda. Ne. Liežiukas. Galim iš paglosyti atsargiai. Čia pitonas albino gudmysų. Albino granito, grintinės pitonas. Kada su jau gyvena pitonas kaugiškas. Ori. Orni, pai. Manatinis. Uodega, kur labai aštė. Viešas. Dar vienas pitonas didelis. Ai, galima. Keva? Šodį. Pagalvosim pasodą, nei ką sikiuosiu. Taip. Kokie mažyčiai šitie? Kingsnei kažkokie. Kingsnei kažkoks. Čia. Aš tai panė, taip nedarėjau. Dar pitonas kažkur nežinodingis. Čia kažkoks driežas mažiukas.